Your journey. Plan perfect. Kai nusileidome lėktuvu į Ho Ši Miną, mus pasitiko 32 laipsniai šilumos. Kai Europoje lapkričio mėnesį oras jau stipriai vėsta, tai pajusti 32 laipsnių šilumos yra tikrai smagu. Ir visai nesvarbu, ar planuojate savo kelionę į Vietnamą, ar tiesiog norite pamatyti, kas daro šią šalį tokią ypatingą, mano šis video turėtų jums padėti. Ho Ši Minas, dar kitaip vadinamas Saigonu. Tai didžiulis miestas, kuris yra Vietnamo pietuose. Tai yra gyvybingas, chaotiškas ir istorinis miestas, kurio mums užteko pamatyti per 4 dienas. Šiame mieste, kuriame gyvena 14 milijonų žmonių ir yra maždaug 10 milijonų mopedų, nuolat šurmuliuoja gyvenimas. Kūnų vibracijos ir pypsintys signalai, nieko panašaus nesu mačiusi. Ištisos šeimos, įskaitant šunis, sėda ant motorolerių. Gatvės taip perpildytos vairuotojų, kad net šaligatviai yra nesaugus. Tai buvo puikus būdas pradėti mūsų Vietnamo nuotykį. Antrą kelionės Vietname dieną kėlėmės anksti, nes mūsų laukė kelionė į Mekong deltą. Žinodami, kad turime ribotą laiką apžiūrėti pusę šalies, didžiąją dalį kelionės suplanavome iš anksto, prieš išskrisdami. Norėdami užsitikrinti vietą tarp gerai įvertintų kelionių organizatorių, užsisakėme visas savo ekskursijas po Vietnamą, pasirinkome Get Your Guide. Tai pats geriausias apsas, kai kelionės organizuojatės patys. Get Your Guide rengia nedidelių grupių ekskursijas, kurios yra patogios ir informatyvios. Mus labai nustebino, kodėl būtent Mekong delta upė yra tokia nešvari, bet mums labai aiškiai paaiškino mūsų gidas. Mekongo upė prasideda Tibeto kalnuose ir teka per 6 šalis, tai yra Kinija, Mianmaras, Laosas, Tailandas, Kambodža ir Vietnamas. Per 1000 kilometrų ji nuplauna milžinišką kiekį žemės, smėlio, molio ir organinių nuosėdų. Visa tai keliauja žemyn upe ir nusėda deltoje. Todėl vanduo tampa rudos spalvos, iš tikrųjų tas dumblas yra labai svarbus, būtent dėl jo Mekongo delta yra viena derlingiausių vietų Azijoje, kur auginami ryžiai, vaisiai ir daržovės. Po pasiplaukiojimo Mekong deltoje sustojome kavos pertraukėlei, kur mus visus vaišino medumi ir skania arbata. Išgėrėme skanios arbatos, užkandome džiovintais vaisiais ir toliau sėdome į vietinės valteles. Mekongo deltoje buvo tikrai įdomi patirtis. Sakoma, kad šiame kaime dalis žmonių visą gyvenimą praleidžia ant vandens. Valtis čia dažnai perduodama iš kartos į kartą. Joje gimsta vaikai, joje jie užauga ir tęsia tą patį gyvenimo būdą. Plaukiant Mekongo upe, gidas mums davė po kokosą ir paprašė žievę mesti atgal į upę. Iš pradžių tai pasirodė man labai keista, bet jis paaiškino, kad tai sena vietinių tradicija. Kokoso žievė yra visiškai natūrali ir su laiku suyra vandenyje. Vietiniai žmonės tiki, kad grąžinama tai, ką pati upė duoda. Mekongo delta garsėja kokosų palmėmis, todėl kokosas čia yra svarbi kasdienį gyvenimo dalis. Be to, tokia žievė dažnai panaudojama ir kitaip, iš jos gaminamas kuras, virvės ir įvairūs buities daiktai. Tai dar vienas mažas priminimas, kaip stipriai žmonių gyvenimas Mekongo deltoje yra susijęs su upe ir gamta. Šiame kaime
Daug šeimų gyvena labai paprastai. Kadangi Vietname mokslas gali būti labai brangus, nemažai žmonių tokiuose atokesniuose kaimuose neturi galimybės gauti gero išsilavinimo. Todėl dauguma jų dirba tai, ką moka nuo vaikystės – žvejybą arba augina vaisius, plaukioja upės kanalais ir gyvena iš to, ką duoda Mekongo delta. Tai visai kitoks gyvenimo ritmas, lėtesnis, paprastesnis ir labai glaudžiai susijęs su upe. Gyvenimas čia visiškai priklauso nuo vandens. Upė yra ne tik kelias, bet ir turgus, darbas ir kasdieninis transportas. Vietiniai žmonės nuo mažens mokosi valdyti valtis, nes tai yra pagrindinė susisiekimo priemonė. Rytais Mekongo deltoje vyksta garsieji plaukiojantys turgus, kur prekyba vyksta tiesiog ant vandens. Laivai atplaukia pilni vaisių, daržovių ir kitų produktų, o pardavėjai juos siūlo kitiems laivams. Plaukiant kanalais galima pamatyti kokosų palmes, mažus kaimus ant upės krantų ir žmonės, kurie vis dar gyvena labai paprastai. Taip kaip jų šeimos gyveno jau daug kartų prieš juos. Tai vieta, kur gyvenimas teka tuo pačiu ritmu kaip ir upė. Toliau mūsų kelionę netikėtai pasitiko stiprus tropinis lietus. Mekongo deltoje tokie lietūs gali prasidėti labai staiga. Vanduo greitai kyla, užlieja takus ir net dalį kaimų. Upė per kelias minutes gali visiškai pakeisti savo vaizdą. Kadangi mes buvome svečiai ir nevietiniai, žmonės mus pakvietė prisėsti po stogu ir labai svetingai priėmė. Kol lauke pylė lietus, jie mus linksmino, grojo muziką, dainavo ir net šoko tradicinius šokius. Tai buvo labai šiltas ir nuoširdus momentas, nors lietus sustabdė kelionę, jis mums suteikė progą pamatyti tikrą vietinių svetingumą ir jų kasdieninį gyvenimą. Kartais būtent tokios netikėtos akimirkos kelionėse ir palieka stipriausius prisiminimus. Po pietų dar turėjome progą apie 30 minučių pasivažinėti tuk-tuku po netoliese esantį kaimą. Tai buvo puiki galimybė pamatyti, kaip iš tikrųjų gyvena vietiniai žmonės. Mažus namus, sodus, kokosų palmes ir ramų kaimo gyvenimą. Tokios vienos dienos išvykos leidžia turistams pamatyti tik mažą gyvenimo fragmentą. O jei turite daugiau laiko, verta apsistoti vietinės šeimos namuose. Tokia patirtis leidžia daug geriau pažinti tikrą Mekong deltos gyvenimą. Čia galima ne tik stebėti kasdienybę, bet ir sužinoti, kaip gaminami garsieji kokosiniai saldainiai, kurie yra vienas žinomiausių šio regiono produktų. Vietiniai parodo visą procesą nuo kokosų paruošimo iki saldainių formavimo.
Drąsesni turistai dar paragauja ir tradicinio gyvačių vyno, stipraus gėrimo, kuris Vietname laikomas savotišku vietiniu delikatesu. Tokios mažos detalės ir sukuria tikrą kelionės patirtį Mekongo deltoje. Take it out of the water. You see that flat coconut? Yeah. And after that, they take it out of coconut meat. They cook in machine, the same like it. And the coconut shell, they fire on the burning. I show you. Fire machine, the same like it. This one, the coconut meat, right? And after that, they're using by machine, the fresh, they get the coconut milk. You know, can you try some? With the peanut flavor, coconut milk, more and... Po Mekongo dar kelioms dienoms pasilikome Ho Ši Mine. Tai miestas, kuris yra triukšmingas, chaotiškas, pilnas motorolerių, šviesų ir nuolatinio judėjimo. Čia gali tiesiog stebėti miestą ir suprasti, kokiu tempu gyvena Vietnamas. Po šio miesto šurmulio mūsų laukia visai kitoks etapas. Iš Ho Ši Mino skridome į Phu Quoc salą, kur viskas staiga sulėtėja, palmės, baltas smėlis ir skaidri jūra. Ten mūsų laukia visiška priešingybė miesto chaosui. Tingi savaitė prie nuostabių paplūdimių, ramus vanduo ir tikras poilsis. Kartais kelionėje geriausias balansas yra būtent toks – šiek tiek nuotykių, šiek tiek chaoso ir šiek tiek poilsio prie jūros. Na, o jeigu tau patiko šitas mano video, paspausk like, subscribe ir pasidalink šiuo video su savo draugais.